Tęsime kelionę po Prancūziją. Šios dienos tikslas pasiekti Versalį, bet prieš tai aplankome vieną didžiausių karališkų Fontainebleau pilį. 700 metų senumo pilis įkurdinta to paties pavadinimo miestelyje, nuo Paryžiaus nutolusiame 55 km. Pradėta statyti 12 amžiuje kaip medžioklės rezidencija, iš pradžių jų buvo tik tvirtovė, vėliau išaugusi į prabangią rezidenciją. Joje gyveno Prancūzijos valdovai nuo Liudviko VII iki Napoleono III. Napoleonas I pavertė pilį savo rezidenciją. Pilyje yra 1500 kambarių, kur saugoma per 30 000 meno kūrinių. Interjeras atspindi skirtingų epochų stilius, kai kurie apartamentai išlaikė originalų dekorą nuo 16 amžiaus. Fontainebleau pilis ypatingai svarbi Prancūzijos istorijoje, nes joje atsispindi beveik 800 metų Prancūzijos monarchijos ir imperijos istorija. Kiekvienas valdovas paliko savo pėdsaką, todėl šis statinys yra unikalus skirtingų architektūros stilių ir epochų muziejus. Pilies parkas ir sodai užima 130 hektarų plotą, o didysis kanalas yra 1200 metrų ilgio. Sekantis mus dominantis objektas Salės aviacijos muziejus, dar kitaip vadinamas propelerių laikais. Muziejus, turintis vieną svarbiausių Prancūzijos istorinių orlaivių kolekcijų, ypatingas tuo, kad dauguma jo orlaivių iki šiol skraido, todėl tai yra gyvas muziejus, kur lankytojai gali pamatyti šiuos istorinius lėktuvus ne tik statiškoje ekspozicijoje, bet ir skrendančius. Ekspozicija apima tiek pirmojo, tiek antrojo pasaulinio karo lėktuvus. Čia eksponuojami reti vintažiniai orlaiviai iš įvairių epochų. Bevaikštant po didžiulius angarus, pilnus lėktuvų, priėjęs vietinis prancūzas pradėjo mums pasakoti apie aviaciją prancūzų kalba. Nors pasakome, kad nemokame prancūziškai ir bandome naudotis Google vertėju, bet jam pasirodo, kad tai per lėtas būdas apie viską papasakoti. L'armement sur les avions, c'était ça. C'était 20 mm hispano-suiza. Kai žmogus su tokiu entuziazmu ir meile pasakoja apie aviaciją, pradedi suprasti prancūziškai. Per pusę valandos iš tikrųjų labai daug sužinojome apie Prancūzijos aviacijos istoriją ir tikrus aviacijos entuziastus. Išeinant iš muziejaus už kantrybę buvom apdovanoti suvenyrais. Šį muziejų tikrai verta aplankyti, tuo paįvairinant savo kelionę. Mūsų nakvynės vieta – mažas miestukas šalia Versalio. Paskutinę mūsų kelionės dieną automobiliu važiuojame link Versalio rūmų. Pradžioje 1624 metais tai buvo tik nedidelis medžioklės namelis, kurį pastatė Liudvikas XIII.
Karalius Saulė Liudvikas XIV 1661 metais pradėjo didžiulius rūmų plėtros darbus. Jo pagrindinis tikslas buvo sukurti įspūdingiausią rūmų kompleksą Europoje. Statybos truko beveik 50 metų, juose dirbo apie 36 000 darbininkų. Tuomet buvo įrengta garsioji veidrodžių galerija, sukurti didieji sodai su fontanais ir skulptūromis. 1682 metais karalius Saulė oficialiai perkėlė karališkąjį dvarą iš Paryžiaus į Versalį. Tuo metu rūmuose gyveno nuo 3 iki 10 000 dvariškių. Rūmai išgyveno pakilimus ir nuopuolius, tačiau ir sunkiausiais laikais išvengė sunaikinimų. Jie tapo absoliutinės monarchijos simboliu ir darė didžiulę įtaką Europos architektūrai ir menui. Daugelis Europos rūmų kopijavo Versalio stilių. Jis taip ir išliko prancūzų karališkosios galios ir prabangos simboliu. Toliau važiuojame per Paryžių grąžinti nuomojamo automobilio. Mūsų laukia 3 dienos meilės mieste Paryžiuje. Pirmos dienos rytą einame per Lotynų kvartalą. Prasibroję pro Sorbonos studentų būrius, jaukioje kavinukėje lengvai užkandę pasiekėme Liuksemburgo sodus. Čia, kaip ir visur Prancūzijoje, sodai stebina savo dydžiu ir rūmų puošnumu. Tačiau labiausiai mums į akis krenta visame parke išdėstytos kėdės. Ant jų žmonės įsitaiso, kur jiems patogiau ir kaip geriau. Gali pasirinkti kompaniją arba būti vienas. Gali kaitinti saulėje ar pasitraukti į pavėsį. Paryžiuje patekti į labiausiai lankomas vietas nėra visai paprasta. Nenusipirkus bilietų iš anksto tektų stovėti ilgose turistų eilėse arba išvis nepakliūti į norimą objektą. Todėl mes iš anksto esame nusipirkę bilietus į visas mus dominančias vietas. Čia atsiranda būtinybė tiksliai planuoti savo laiką. Toliau užsukame į Paryžiaus Panteoną. Tai vienintelis objektas, į kurį neplanavome eiti ir neturėjome bilietų. Eilėje tenka palaukti apie pusvalandį. Panteonas pastatytas 1758–90 metais. Prancūzijos revoliucijos metu paverstas mauzoliejumi žymiems prancūzams. Įspūdingas kupolas siekia 83 metrų aukštį. Pagrindinis fasadas primena senovės Romos Panteoną. Čia ilsisi tokios asmenybės kaip Viktoras Hugo, Emilis Zola, Volteras, Marie Curie, Žanas Žakas Ruso ir kiti. Pastato viduje yra Foucault švytuokliai, demonstruojanti žemės sukimąsi. Panteono interjeras išpuoštas įspūdingomis freskomis, vaizduojančiomis svarbius Prancūzijos istorijos momentus ir šventąją Ženevievą.
Užsukame į Sorbonos universiteto Šventos Uršulės koplyčią. Siauromis gatvelėmis pasiekėme Saint-Michel fontaną, stovintį Lotynų kvartalo pradžioje. Tai populiari pasimatymo vieta bei ypač mėgstama turistų. Paryžiaus metro labai patogus. Bilietus paprasčiausiai nusiperkame telefonu apso pagalba. Pati metro sistema labai aiški ir neklaidi. Per visą laiką važiavome gal 15 kartų ir nė karto nereikėjo klaidžioti ar klausti kelio. Mūsų lankymo metu Notre Dame katedra dar atstatinėjama po gaisro ir patekti į ją nėra galimybės. Bilietus į Eifelio bokštą pirkome prieš 2 mėnesius, bet į 3. aukštą jie jau buvo išparduoti turizmo agentūroms. Praėję dvigubą saugos patikrą pagaliau patenkame į liftą keliantį į 2. bokšto aikštelę. Iš čia atsiveria užburiantis vaizdas į vakarėjantį Paryžių. Pasigrožėję vakarinių miesto panorama, leidžiamės į 1. bokšto aukštą, kur pasitikriname aukščio baimės lygį. Paskutinis Eifelio bokšto apžiūros potėpis vaizdas nuo Trocadero rūmų apžvalgos aikštelės. Iš čia Eifelis matosi visų savo gražumu. Dienos vyšnaitė ant torto, naktinis pasiplaukiojimas Senos upe. Atsipalaidavę galime stebėti žymiuosius Paryžiaus pastatus ir tiltus fantastinių žibintų šviesoje, iš tolo grožėtis švytinčių Eifelio bokštų. Be šio naktinio vaizdo Paryžiaus įspūdis tikrai būtų nepilnas. D'Orsay muziejus įsikūręs buvusioje geležinkelio stotyje yra vienas garsiausių muziejų pasaulyje. Jame eksponuojama didžiausia impresionizmo ir postimpresionizmo kolekcija. Čia galima rasti Manet, Van Gogho, Renoiro, Monet, Degas ir kitų žymių dailininkų kūrinių.
Muziejus garsėja puikia ekspozicijų organizacija, įspūdingu centriniu laikrodžiu ir panoraminiu Paryžiaus vaizdu. Luvrą dėl gausybės lankytojų apžiūrime tik iš išorės, pasivaikštome po Tiurli sodus ir pro Concorde aikštę sukame namų link. Kitą dieną mūsų laukia įžymioji Paryžiaus opera Garnier rūmai. Čia tikrai gali pajusti tą ypatingą teatro atmosferą, pasigrožėti labai turtingu interjeru, apžiūrėti įžymių aktorių teatrinius kostiumus. Peršokame per 100-metį ir patenkame į interaktyvųjį skrydį virš Paryžiaus. Čia per pusvalandį gali apžiūrėti žymiausias Paryžiaus vietas ne tik iš vidaus, bet ir paskraidyti po jų kupolais, pažiūrėti į Eifelio bokštą iš aukščiau, pasikrauti adrenalinu. Tai pramoga, kurią būtinai verta aplankyti. Po tokios virtualios ekskursijos po Paryžių vaikštame kaip vietiniai. Užsukame į Vandomo aikštę su įžymiaja iš patrankų metalo nulieta Vandomo kolona. Pasigrožime karališkųjų rūmų sodu bei kolonų kiemu. Gatvėse gausų žmonių, aikštėse žmonės šoka pagal gatvės muziką.
Paskutinę dieną mus pasitinka lietus. Pagal planą vykstame į garsųjį Montmartre rajoną. Su metru atvažiavę iki funikulieriaus keliančio Montmartre bazilikos randame kilometrinę eilę. Be dvejonių nusprendėme į kalvą lipti laiptais. Kelias pasirodo netoks ir sunkus, o pamatyti vaizdai atperka viską. Prie bazilikos turistų skruzdėlynas. Prasibrauti į priekį tikras iššūkis, šiaip ne taip randame vietą aikštės kavinėje. Čia tikrai suprantame, kokia beprotiška gali būti kavos ir deserto kaina. Netrukus grįžtame į normalių kainų Paryžių. Praeiname pro invalidų namus ir armijos muziejų su jame marširuojančiais kareiviais. Aplankome Rodeno muziejų, kuris mums labai patiko. Sunku Paryžių pažinti per kelias dienas. Tai miestas pilnas istorijos, atsiminimų iš jaunystės knygų, siurprizų tykančių už kiekvieno kampo. Tai miestas, į kurį norisi sugrįžti vėl ir vėl. Ačiū, kad žiūrėjote mūsų video. Jei jis patiko, prašome paspausti nykštį į viršų. Lauksime jūsų komentarų.